visiems Betsy ir Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Su mumis rungtynės, kurias pristato Charlie ir jūsų ekranuose Šiaulių panorama ir joje matoma Šiaulių arena. Šiandien čia visai netrukus įvyks rungtynės tarp Šiaulių ir Kauno Žalgirio komandų. Na, Kaunų neįmanoma nuversti LKL čempionate. Benas Griciūnas po pikenrolo traumo taškus gražiai išžiūrė kamuolį. Su praėjusio sezono Betsy LKL čempionato žaidėja, jūs šiuo metu sėdi ant Žalgirio atsarginių žaidėjų suolo. Čia Marius Grigonis atakuoja iš toli ir pataiko. Frazė tapusi Jasikevičiaus sentencija, kuris padraskytų puolimą. Čia Antanas Udras drasko puolimą ir drasko. Jankūnas, Derikas Valtonas, stringa žalgiriečių ataka ir pataiko iš toli amerikietis. Šaulys su kamuoliu, 3 sekundės iki atakos pabaigos, reikia aštrinti puolimą. Laurynas Birutis blokuoja Šaulio metimą, viską sutvarko Karolis Lukošiūnas. Gynybos elementą. Valtonas kabino kamuolį Laurynui Biručiui ir tokių pakabintų kamuolių Laurynas. Ataka Evaldas Šaulys. Kamuolys įmetamas Urbučiui, neblogai dalyjasi kamuoliu. Antanas Reikos auklėtiniai, prieš buvo pamuštas kamuolys. Vestermanui reikia atakuoti pačiam. Dar spėjo atiduoti kamuolį Edgarui Ulanovui. Ulanovas pataiko, automatiškai daug kamuolių atitenka jam. Čia! Parašiutas Belui Griciūnui, nesėkmingo Žalgirio pasirodymo atakuojant iš tolėliau. Taip būtų galima rizikuoti prieš iš toli atakuojančių Žalgirio žaidėjus. Tačiau Edgaras Ulanovas pataiko. Antrasis lygos istorijoje žaidėjas pagal išprovokuotas pražangas. O čia Karolis Lukošiūnas pataiko iš toli. Čia Udras atstovėjo. Žemaitis, dar vienas metimas. Ir Sedikas Pavalas šokinėjantį ant flanko kamuolį. Dėlimų įkrauna iš viršos. Graži Šiaulių ataka 32-37. Ir dar Rokas Stankevičius prašė kamuolio, jo negavo. Oi, koks gražus vadinamas išėsys. Iš tolimos zonos priversdavo Žalgirį atakuoti iš toli. Oi, koks geras derinys, kokie miškos užtvaras, kiek atrodė. Yra nelengva dengti tokį raumenų kalną kaip Tomas Lopukas. Čia Rokas Stankevičius lygiai turėjo du ženklį pranašumą, pirmavo 10 taškų skirtumų. Čia Pernas Grisūnas gauna kamuolį baudos aikštelėje. Pusė. Kavaliauskas įmeta kamuolį Aaronui Vaitui, o čia jau Vaitas maginasi puolime dėjimu. Galėtų sėkmingai praplėsti puolimą, pataikydamas iš toli. Milaknis gali pataikyti tritaškį, tą puikiai žino tik vienas krepšinio gerbėjas Lietuvoje. Spės grįžti prie Žalgirio snaiperio. Ulanovas dabar žaidžia kaip sunkusis puolėjas. Ir labai gera Edgaro Ulanovo užtvara, kurie girto Evaldą Šaulį nuo Artūro Milaknis. 10-2 paskutinė ataka šiame ketvirtyje priklauso šiauliečiams. Lukošiūnas iš toli pataiko. Daugiau negu norėjo trečiame ketvirtyje. Kavaliauskas paliekamas vienas ir laisvai suvalgo. Duduroja Antaną Udrą. Pakilti iš paskutinės vietos šį sezoną. Na, Šiaulių komandos atstovai minėjo, jog ieško Leo Vestermaną. Labai gražiai persimetė kamuolį tarp Beno priekinėje linijoje. O, Benas Griciūnas blokuoja Edgaro Ulanovo metimą. Valtonas įmeta kamuolį Laurynui Biručiui, čia patenkintas turėtų būti tėtis treneriai ir toliau. Šiauliečiai liks su nuliu pergaliu. Benas Griciūnas, arčiau krepšio, 2 taškai. Žaidžia Darvi. Leo Vestermanas dar tik atakuoja iš toli ir šį kartą pataiko po pertraukėlės. 10 taškų yra naujas Žalgirio šio sezono geriausias pasiekimas. Baigėsi rungtynės rezultatu 93-68.